Egidijus Kavaliauskas tapo penktuoju Lietuvos boksininku, kuriam pasaulio bokso čempionate pavyko iškovoti medalį. Azerbaidžiane vykusiose pirmenybėse 23 metų kaunietis pelnė bronzą, taip pat iškovodamas kelialapį į 2012 metų Londono olimpines žaidynes. Viską atiduoti tam, kad pasaulį gerai pasirodytų. Atėjo į mūsų salės, čia gongų klube, ir iškart pasimatė, kad berniukas jau kažkur yra sportavęs, lankęs boksą ir greitai pritapo prie mūsų kolektyvų. 7 metų, kada pradėjo pas mane sportuoti treniruojamoj grupėj kovinę savigyną, įgavo tokio pasitikėjimo, pasidarė toksai daugiau drąsesnis. Su Egidiju Kavaliausku pirmą kartą sutikom 2001 metais. Nu, Egidijus buvo labai jaunystėj, vaikystėj buvo labai toksai, kaip sakant, nedrasus pradžioj buvo, aktyvus vaikas buvo, bet trūko tokio pasitikėjimo savimi. Aš jam salį šaltoką, biši, bet nieko. Žmonių nedaug įsirite buvo, daug ir nereikia. Su kiekvienais metais rodė labai tokius teigiamus rezultatus. Iš nesatnešė laimę iš pasaulio čempionato. Kaip boksininko pradžia buvo sunki, iš pradžių reikėjo biškį pakeisti patį stilių kovojimo. Treneris Lenas palaikys treneris biškį Lenas, su Kostą savo treniruočių partneriu, biškį pasiboksuosim, Kostą padirbsim porą, jo? Tai va, reikia turėti apšilimą ir pradėsim įdėti. Padirbsim porą raundų kovų su šešėliu, pamušim ledamas ir ką, eisim boksuotis. Kiekvieną dieną boksas, daugiau nieko neprigalvos. Atvedžiau čia į sporto klubą Gongas pas trenerį Kolovičevą ir jau po pusę metų tapo jaunučių Lietuvos čempionu. Dar po metų jau tapo jaunių Lietuvos čempionų bokso. Kai jis pradėjo sportuoti, jau taip normaliau, profesionaliau boksą, man jis dar buvo kaip ir jaunas, dar kaip ir vaikas, taip žiūrėdami šoną. Kartu augom, kartu sportavom toliau, sekiau jo rezultatus, stebėjau jo augimą, sportinį augimą. Pradėjo važinėti į tarptautinius turnyrus, ten parveždavo pergalės. Jau iš jaunimo čempionato pasaulio jau grįžo su laimėtom kovom ir pradėjo boksuoti su vyrų tarpe. Tikrai sportininkas turi stiprią valią, norą, užsispyrimą ir jis tai parodė. Egidijus yra universalus boksininkas, jis gali pristaikyti tiek prie fizinio darbo, tiek prie techninio. Taip puikiai matome jo kovose, kai su vienu priešininku jis daugiau dirba antru numeriu, kitą, kai reikia, paspaudžia. Boksuojasi daugiau po dvigubai smūgiais, kad jeigu vieno nepataiko, tai nori dar kartą damušti, akcentuoja stipresnį smūgį, kad jeigu vieną kartą nepataikė, kad antrų smūgių galėtų ten jau gauti tašką. Ruošiamės dabartiniam pasaulio čempionatui kartu. Tikrai buvo įdėta labai daug darbo ir visą tai pasitvirtino. Pats pasiruošimas, pati pradžia gal svarbiausias, tas pasiruošimas pavyko pradžioje metų, prasidėjo atrinkti turnyrai, prasidėjo svarbus, tai Čekijoje turnyras buvo, Lenkijoje turnyras, tų turnyrų metu jau statėm taktikas ateinančiam pasaulio čempionatui, žiūrėjom klaidas, kokias darom su treneriu tarpusavį, kaip tas pas boksavimas jis vyksta.
Vyko stovyklų, stovyklų nemažai būdavo, pagrindė ruošimas vėl buvo Kaune tiesiog, nes turim geras sąlygas, salė tikrai nebloga buvo, šiltas oras buvo, ruošimas geras buvo. Vilniuje buvo stovykla nebloga, ten ir iš parim partnerių buvo neblogų, ir su pačiu Petrausku, su Kunsaičiu buvo galima pastovėti, kaip ir olimpiniai čempionai, tikrai neblogi boksininkai, gali iš jų kai ko pasisemti, žinai, kažko jiem gal pats, kad pats perduodi. Į pasaulio čempionatus atvažiuoja jau geriausi boksininkai. Su vėl su boksininku. Nu, ta kova jau buvo tos tiesiog tokia psichologinė, gal spaudimo per daug jau nebuvo. Tai ir Europos čempionas, turi pasiekimų, aš jau patekęs į olimpiadą, kelialapis yra, tai toks tiesiog gal principo reikalas buvo parodyti, kad ar galiu aukščiau šokti. Prior to these world championships by the AIBA, the association. Pirmo raundo metu pažiūrėjau, kad jis nors ir Europos čempionas, bet ir tikrai yra įveikiamas varžovas, nes boksuojasi per daug rankas nuleidęs, stovėsena plati, rankos žemai, ir jau pirmo raundo metu, kad jaučiau, kad galiu, tikrai galiu pataikyti. From Cardiff, Wales. Three times the Lithuanian champion. Antram raundui išėjus boksuotis, jisai dar tas rankas žemiau laikė, mačiau, kad visai nesigina, atlikau kelis gazinimus veiksmus, jis tų rankų nekėlė. Javi Liaskus has turned a few heads and surprised a few in his pathway to these quarterfinals. He's got a big. Pataikiau dešinę šonį smūgį ir buvo nokautuotas. We're seeing the beginning of the bout. Oh, and look at that. Right hook puts Evans right on the canvas. And it came from nowhere at lightning speed, and it's not looking good for Freddie Evans, unable to get back up. It's over. Oh, Evans not unable to get back up for the count, and that is a brilliant performance. Here he comes again. Unloads that bomb and just puts poor Freddie Evans down. Never saw. Kada tu laimi kovą, tai jauti, kad jau laimi, kad išlošė prieš tą šalį. Ir tai ir kiekviena pergalė tave kaip ir pakilėja ir tau duoda impulsą, kad tu gali nugalėti beleką. Ilgas tas kelias, teisinga linkme ėjo. Kovotojas, tikras kovotojas, kovoja iki galo, siekia savo tikslą. Kada dar pats, jeigu esi pakilime ir tau matai tikslą, tai aš manau, kad dar jisai parodys, kad Lietuva gali turėti ir olimpinį medalį.